Konijus kondensauti peina. Sveiki gyvi. O, robots. Patrulis. Sveiks. Žodžiu, tikriausiai daugumą iš jūsų atsimenat, kad lygiai prieš 15 metų Japonijoje įvyko bet kiek didelė katastrofa, tai 9 balų žemės drebėjams. Nuo to žemės drebėjimų susidarė tsunamis užliejo Fukushimas atominė elektrinė, užliejo aplinkinius miestus, žuvo apie 20 000 žmonių. 160 000 žmonių evakuota ir dabar lygiai po 15 metų jau yra leidžiama po biškį žmonėm sugrįžti į savo namus. Ir aš sugalvojau irgi ten nuvažiuoti ir pažiūrėti, kaip ta vieta atrodo dabar. Tai kon, sveiki atvykę į Japoniją. Tai jo, žodžiu, važiuosiam į Fukushimą, tik ta vienas dalyks, kad aš dabar tik nusileidau į miestą Osaką. Nuo Osakas iki Fukushimas apie 1000 km ir aš galvoju, reik pasiimti kokį nors motopirdą ir su tą motopirdą važiuoti. Tai jo, žodžiu, bandau dabar važiuoti iki miesto, susirasti kažkokį nuomos punktą, mopedų, motorolerių, maklerkų. Jeigu pavyks gauti ton maklerką, reikės važiuoti į parduotuvę nusipirkti palapėnį, nes aš ten per vieną dieną tikrai nenuvažiaus. Reikės kažkur ir išmeiguoti važiuojant. And ticket? No ticket? お金入れました。 Yeah, はい paid. 大阪？ Osaka 大阪 station. ちょっと待ってください。 Tai kon šokau į savo pirmąjį autobusą Japonijoje. Negaliu garsiai šnekėti, nes tik įliepus į autobusą iškart buvo pranešta, kad visiems būti tylė, stengtis nekalbėti telefonu ir tarpusavį nešnekėti garsiai. Tai čia, man atrodo, visur ir traukinius, ir metro, ir autobusus, visur, kur ir viešas vietas, apskritai Japonijoje reikia būti tiesiog tylė, kad netrukdytum kitų žmonių ramybės. Tai norėjau nusipirkti bilietą autobusą, sumokėjau pinigus ir neiškrėti bilietas. Tai visą laimę, kad pripat buvo ta bilietų padėjėja, tai tiesiog nuėjai, atsineš pinigų ir paskiau nupirka mane iš įmonės pinigų, turbūt mane bilietą nupirka. Tai bilietas nuo oro uosto iki centrinės stoties kainavo 1800 jenų, kas yra apie 10 eurų. Išvės važiuoti 50 km. Back there. Ah, okay. Nu kon, dabar jau tikras sveiki atvykę į tikrąją Japoniją. Wow, iš tikrųjų, kaip čia ir šilta, apie 22 laipsnių šilumos. Gerai, kad striks nepasiėmė, nes būčiau sukaitis, bet kiek. Nuo savo sveiki atvykę į Japoniją. Žiūrėk, koks reklamos ant autobusų.
Ir jo, žodžiu, susiradau tokį veitą, iš katros galėčiau išsinuomoti tokį biškį jaukingą motorolerį, bet iki ten reik pavažiuoti apie 20 km, tai šokau į vieną metro, į kitą metro ir į dar vieną autobusą ir aš veito. Atvažiavau į veitą, kur turėjau išsinuomoti motorolerį, nebetur pas. Kažkur pamečiau pas. Eina savo. Aš čia laikiau savo pas. Dar esmė tokia, kad aš dabar jau važiavau su trečiu autobusu. Aš su vienu autobusu atvažiavau iki Osakas centrą, tada šokau į metro, pavažiavau su metro ir paskiau dar į paskutinį autobusą, dabar šokau, kad atvažiuoju tik į motorolerį nuoms punktą. Wow, nebėra pas. Bus kažkur palieks. Man atrodo, kad pirmajam autobusui galėjau paliekti. Nes tada dar buvau išėjęs kunti iš oro uosto. Man atrodo, nebuvau įsidėjęs į ton į vėdų. Ir ten ant autobusų sėdynis buvo toks raudonas, grina pasas spalvos. Galbūt, ką pasidėjau ir nepasėmiau atgal. Eina savo. O čia tai papuliau pirm dieną Japonijoje. Pradėjau kraustyti kuprinį, nes vis dar tikėjaus galbūt rasiu pasą kuprinė, bet aišku, aš ano neradau. Ir kabdėjaus daiktus atgal, iki monis atei darbuotos iš motorolerių nuomos punktą. Nes čia tas punktas buvo už kokį 20 metrų nuo monto solioka. Ir sako, čia turbūt tu motoroleriaus atėjo. Sakau, jo, aš tai tiesiog nuėjom iki mopėdą. Yes, this one. Can you remove this box or no? No, nothing. No? No. Okay, no problem. Okay, but the problem... You speak English, yes? Box? No box. If you can take it out... No. Atlėkiau iki savo mopėdą, žiūrėkit. Čišta tik šlipau su autobus, čišta mon mopėdas. Aiškinus dėl pas. Bet jaučka negaus dabar mopėdą be pas. とりあえず確認させていただければ OK ということですね。よろしくお願いします。Helmet, this one. So, tai galbūt aš galėsiu atvežti pasą rytoj iš ryto. 明日はうちは定休日になりますので、帰着の時に見せてください。When you come back. Oh, okay. Good. ね。OK です。はい。Thank you. Okay, insurance. いいします。Okay. ガソリンスタンドが近くにありませんので気をつけてください。Atkreipkite dėmesį, kad netoliese nėra degalinių. My shop.
It's your shop. Gas stop. Gas station, yes. Gas station. Gas station. I can check on Google Maps, yes. No problem. Google マップで。セル。 Easy. ウインカー。レフト。 Right. ライト。ホーン。 Horn, yes. ライト。はい。 New. Brand new. サイン。 Sign, please. My sign. Thank you. Grąžinimo data yra gegužės 15-17 valandų. Perfecto. Ačiū. Kaip toli ketini bėgti iš čia? Sure, maybe to Tokyo. あ、Tokyo. 東京。 Maybe. 多分東京まで。マジっすか。東京まで行くってすごいですね。 Nuvykti iki pat Tokijo yra nuostabu. Aš turiu labai daug laiko, 3 savaitės, tai manau suspėsiu. 時間はたっぷりある3週間が必ずやり遂げる。本当に気をつけていってください。よろしくお願いします。 Prašau būti labai atsargiems. Ačiū. We can try, Thank you so much. 気をつけていってください。 Everything will be okay. Ai, nu kon aš galiu pasakyti. Be pasą išsinuomojau mopėdą. Nežinau iš tikrųjų ar gerą padariau ar negerą. Bet išsinuomojau tiesiog mopėdą be pasą, su teisėm. Kokį negerą dainos pradžią, iš tikrųjų net nežinau. Pasėmiau aš tą mopėdą ir visišką dabar nesidžiaugiu. Nu žodžiu, žiūrėkit ponios ir ponai. Turėjo būti tokį linksmą mūsų pradžią pasiimti jaukingą mopėdą, tokį sugalvojau. Žinokit, ką patvariau, nebeatsimenu, ar nebenufilmavau. Čia buvo kurjeriaus dėžė įsidėti maisto. Bet nuėmiau lauko, nes aš čia norėsiu užsidėti kuprienį savo prisiriešti. Tai žodžiu, ponios ir ponai, Honda Cam 9 kubų Honda Super Club. Ai ne, Super Cub. Super Cub. Visiška naus mopėds. Ką pasėmiau, buvo berods 95 km. Jo dabar štai jau 100 pravažiavęs, 5 km iš ten nusukau, tiesiog nukalniok, sustojau. Tai va, šitą priekį daiktadėžį bus viena kuprinė, o čia gal dėston didelį kuprinė. Šiaip, žinokit, tas mopėds atrodo betkiai gerai, jūs pažiūrėkit. Wow, koks gražus mopėdėlis. Pasakiau, kad važiausiu į Tokiją, o iš tikrųjų aš dar toliau noriu važiuoti, aš noriu važiuoti dar toliau už Tokijaus. Tai kad paskiau į Tokiją pradėjai jauktis. Sako, nu važiavau, kad sargė. O iš tikrųjų aš noriu dar už Tokiją, dar ten 400 km važiuoti. Žodžiu, bet dabar mano planas visas gali sugriūti, jeigu aš nerasiu savo pasą. Tai esmė kokia, reikia grįžti atgal į oro uostą. Nu, aš turiu tokį idėją, kad aš kadangi važiavau per 3 autobusus, turiu tokį idėją, kad tikriausiai pačiam pirmajam palikau tam autobus, nes ten buvo raudonas sėdynys ir ten tipo galėjau nepastebėti. Man iki oro uosto čia dabar yra apie 60 km. Su tau mopėdu. Jaučiu, nevažiavus, nes čia dabar gaunas visišką atgal važiuoti. Ir tas mopėdas važiavau tik tą 35-40 max. Į pakalinį šitą vau įsibėgėjęs iki Cam 5. Tai jums labai greit nevažiavau ir dabar tu jau bus šalta, nes šitą saulį nusileido. Tai aš su to mopėdu iki oro uosto dabar tikrai nerizikaus važiuoti. Aš kažkur parkauju, šoku atgal į autobusą ir važiuoju iki oro uosto. Nes ten oro uoste yra
tas autobusų punktas ir man atrodo bus ten daug paprasčiau išsispręsti ir ten šnekės anglišką. Tai tiesiog tikiuosi, kad palikau pirmajam autikį. Aišku, aš to patį autobusą jau nerasiu, bet surasiu bent to autobusų įmonį. Tikriausiai ten gal bus koks ofisas ar dar kažkas. Tai nežinau, su ko susisiekti ir ten bus daug paprasčiausia visko išsiaiškinti. Ką be būtų gaila, bet man kelionė prasideda nuo paso paieškos. Nu, dabar vis tiek turiu grįžti bent iki miestą, pavažiaus apie 10 km to savo mopėdu. Plius ir čia bėgė, čia žinokit ir 4 bėgė. Ta prasme, 4 bėgė ir čia ir automats. Tai bėgius junginiai be sanka, žodžiu, nesąmonė kažkaip, aš net neįsivaizduoju, kam tai bėgė ir sukorti. Tai galėtų būti tiesiog automats. Arba čia tiesiog ir kažkoks padaryts palei senovinį modelį, kad seniau kažkoks tokį būdavo. Žodžiu, jaukingas, labai jaukingas mopėdus. Geriau varau iki traukinios ar metro, nežinau. Ir leku į oro uostą. Žodžiu, kažkodėl tai neturiu geros nuotaikas. Jo, žodžiu, priparkavau savo mopėdą, einu iki metro, su katro važiavau, užklausiu šito metro stotį, gal kažkas buvo, jeigu ne, tada į oro uostą. Yes, okay. Yes, today. I haven't been found, but it might be a different bus company. Okay? Different bus company. You can tell me telephone number. Okay. Zero? Zero. 6? Yes. Žiauriai nesąmoningai šiandien dieną. Šitą 11 val. Vakarą grįžau tik tai mums. Variau iki metro stotės. Veino stotelė, kur buvau išlėps. Nerada pasą. Nuvariau į Ket stotelį, irgi nerada pasą. Paskiau paskombinau Veina autobusų agentūrą, kur man atrodo, kad Sona važiavau iš oro uostų, sakė, irgi netor pasą, bet sako, tu galbūt galėjai važiuoti su kito agentūrų, nes ten dvi tarpusavį kažkaip maišos. Tai davė numerį, bet šiandien skombinau, tai jau nieks nebeatsiliepė, rytoj reikės iš ryto skombinti. Dar skombinau į oro uostą, oro uostį ten Lost and Found irgi šiandien nebedirb, tai rytoj vėl skombinti iš naujo. Rytoj vėl iš naujo metro stotis apskombinsiu, nes jeigu šiandien nerada, gal mažą laiką dar te praėjai, gal šiandien per naktį, ten eis valyti tų metro ir ras kas nors.
pasą ar dar kažkom. Ir galvoju rytoj nuvažiuoti į patį oro uostą, nes ten skambinti nežinau, gal reikėtų nuvažiuoti į oro uostą ir jeigu jau tikra niekur nebebus to pas, tai reikės turbūt į policiją ten gal pasikreipti. Ainė irgi savo kažkokį to radybų kambarį, pati policija atskira. Galbūt miesti kažkas nuneši policijai raden. Pirmą ten, o paskiau į policiją. Ir jeigu policijo niek, tai tada reikės į Lietuvos ambasadą kreiptis. Prašyti pasano ir kažkokį ten atskirą dokumentų leidėjimą. Neįdomi. Dabar pasėmiau tokį mini kambariok, pasėmiau valgyti, jau pavalgau ir einu miegoti, nes aš vakar naktį lėktuvį miegojau tik 3 valandas, tai be gal noriu miegoti. Excuse me, hi. I think I probably yesterday lost my passport on a bus. Okay, so where did you catch a bus from? I think yes, from here to Osaka hotel. Okay. So did you remember what time to take? Yeah, it was around 2:50 or 3 o'clock, something like this. I'm sorry, we don't got it. Okay. And maybe you can recommend for me what to do if I lost somewhere here before bus, where I can check? No, so there is a police office. The police office. On the second floor, so please ask them. Okay, I will try. Thank you. Gerai, autobusas visiškai atkrent. Čia dabar nuvariau į ofisą, apskundinėjau vakarykščius tos visus autobusus, niek nerad. Gaila. Laba, kažką turėjau galvo tokį mintį, kad bus autobus. Varau teisę į policiją. Galbūt būn, kad žmonės kiti nuneša tiesiog į policiją, tai varau į policiją. Paskutinis šansas.で、届け出をすれば、そこで証明書が発行されます。Žodžiu, oro uostas, kaip ir atkrent. Ir čia net nebuvo normalios policijos, buvo tiesiog ten kažkoks kamurki policijos, bet sakė, ne, sakė, jeigu nori varyti užsipildyti, ten tus lopus kažkoks, reikia varyti normalią policiją stoti. Aš galvoju, kad ir čia galės oro uostą. Tai žodžiu, oro uostas lost and found nėra, oro uostas atkrent. Varau atgal į miestą, teisė į policiją stoti ir tada jau ten aiškinsimės, kas kaip. Prašome čia parašyti savo vardą. 1279 Osaka Sonezaki Police Station. Okay. 1279. Please. This is for me, yes? Yeah. Ačiū Jums labai už pagalbą. Arigato. Thank you. Thank you. See you again. Okay, bye. Bye.
Tai jo žodžiu, kokį reikalą. Tai išvažiavau iš to oro uosto, grįžau atgal į miestą, nuvariau į normalią policiją, nes prieš tai, kur buvau oro uoste, ten tiesiog įmarėm 2 policininką, bet ten užsipildyti niek negalėjau. Tai nuvariau į normalią police station, užsipildžiau, kad pamečiau pasą, anie dar patikrint savo duomenų bazę, sakė, tavo pasas dar nėra rastas, bet sakė, ieškosiam, užsirašė mano telefono numerį. Ir sakė, iškosiam tavo pasą, tiesiog išrašė kažkokį lapą, su katru galėčiau paskiau atsiimti, jeigu neįrastų pasą. Bet šiaip kaip ir jokių problemų, aš tipo po Japonijai galiu varyti be to pasą, su savim turiu ID kortelį. Tai tikriausia, kad nuo rytojaus pradėsiam startuoti su savo mopedu važiuoti link Fukushimas, o pakeliau yra Tokijas. Tai gal davažiaus iki Tokijaus, jeigu pasas neatsiras, tikriausia reikės stoti į Lietuvos ambasadą ir pasigaminti kažkokį dokumentą, su katru galėčiau parskrėsti vėliau į Lietuvą. O dabar esu tokio visiška japoniško gatvelė. Aš tik tą čia įžengęs pamačiau tam tikrą Japonijai, bet kai gerai atrodo visur marg spalvota. Ir galvoju, gal pagaliau reikėtų sustoti kažkokį sushi rameną suvalgyti. Ai, šiaip dar končiai pastebėjau Japonijoje, bet kiek daug votų šitą aparatų. Piln. Ta prasme, tu gali kiekvieno gatvėje po 10 tokių aparatų rasti. Žiauriai patogiai, jeigu tingi eiti parduotuvėje, nori tiesiog atsigerti. Tukšt įsimetė, nusipirka. Prikals. Kelionė, manau, panaudosiam dar. Pabandom gal čia? Hello, yes, sir. Thank you. Anything to drink? Drinks, yes. I'll take maybe this one, okay? Oranges. Oranges. Okay, atvariau tokį restoranėlį. Jau aš tiesiog pasiėm iš čia ir valgą. Okay, thank you. I just take and eat, yes? You can take this. Yes. Plate, and you can also order. Ah, So okay, please okay. tell me. I will take all good. Pirmą kartą tikrą japonišką sushi. Susielki netgi ir dar vienas. Žodžiu, skirtingas lėkštutis, skirtingas patiekalų kainas. Tiesiog paskiau, kad pavalga, parodo kokių spalvų lėkštutį suvalga ir susimokė atitinkamą.
Žiūrėkit, koks čia sušiuks su kiaušinės. Putpelis kiaušinė jaučiu. $1,470, yes. Thank you. Wow, iš tikrųjų žiaurė gera pavalgiau, išskyrus tom patį paskutinį, kur valgiau su kiaušiniu. Nepatektas kiaušinis visiška. Bet šiaip už visko, ten kon suvalgiau, sumokėjau tik tą 8 eurus, šiaip ganėtina pigia. Plus limonadą dar geriau. Tai jo, kainas tikra pateka, bet dabar dar, manau, reikton aparatą išbandyti, nusipirkti limonadą po tų kiaušinių, ką geriau suvirškint. Končiai gali pasiimti arbatas, vandens, šiaip limonada, kavos. Tiek norėčiau kažko gazolt, bet gazolt tik tą kolą, tai jo. Ai, šitą yra energetinis. Nu jau, čia pabandom vyną. Vyną, japonišką energizerį. Da, kokia limonada. Persikų nektars. 100, 200. Vieną tokį. Bum. Ir vieną persikų. Vienas gėrimas 50 eurų centų te kainuoja. Čia šiaip pigiai, aš galiu pasakyti. Ta prasme, aš tikėjausi bent jau kokį eurą 50, o čia tiesiog 5 centukų. Prikol. Žiaurė keista energetinis, žinos, ko reikia nebepirkti. Jo, žodžiu, o šiaip išėjus į gatvį, čia ir belė ko iki Ramomo gatvės, visi iš tikrųjų žiaurė tyliai vaikščio. Ir šiaip, jeigu nueini kažkai kavienį, arba tad su autobusu važiavau, visur yra ženklą, kad negali klausytis muzikas, negali garsiai šnekėti. Ir su telefonu net negali šnekėti. Tai jo, bent jau čia šitą, kur esu Osako, žiaurė tyliai.
Čia dar žiūrėkit ir tokia viena įdomesnė. Veita, pramogų parkas toksą. Pilna aparatų. Ai, čia tiesiog pinigus met ir gali traukti daiktus. Ta prasme, bet jūs pažiūrėtumėt, kokį čia didžiausią ir tą veitą. Jo, gali tiesiog maistą, alų, žiūrėkit, gali traukti. Ne, čia vitamins C. Žaislą. Oi, čia daugiau žmonių. Kažkon turi ištraukti vis taip. Nesąmonė, nebežais. Pralošiau apie pitaką ir net bomžpakiaus neištraukiau. Nu kon, grįžau į savo kamurkį. Viskas šiandienas diena baigta. Apsidirbau viskon. Išnaudojau visą savo pasą paieškos gyvybės. Viskas. Kon galėjau, tom padariau. Pasą nėra. Tikiuosi sulaukti policijos skambučiaus kažkurion dieną ir galbūt galės susigrąžinti tom pasą. Bet kon darysiu toliau, tai tiesiog rytoj sėdu ant mopėdą ir važiuoju. O jeigu tas pasas kažkada atsiras, tai pasiimsiu kelionės pabaigo. Tai aš jau varysiu ilsėtis, miegoti, o rytoj pradėsim kelionį su mopėdu link Fukushimas. Tai mano pirmas 2 dienas Japonijoje tokis, bet niek nepadarys. Tai jeigu jau pažiūrėti iki pačių galų, paspaus like, paspaus subscribe, parašyk komentarą. Pasidalink su draugu, jeigu tokį turi. O mes susitiksim tikriausiai, kad už keletas dienų. Iki.